Kadangi tu pati prieš porą dienų grįžai, atvažiavai iš Londono. Pusantros. Aš nežinau netgi, kaip reikia klausti, ar grįžai, ar atvažiavai. Kas yra, kaip tu pati tai vadini? Žinai, tikriausiai namai yra tenai, kur yra pirmiausiai tavo lova. Tada tavo knygos, tavo daiktai kažkokie, tai užrašai, nuotraukos šeimos ir nuotraukos darbų. Ir tikriausia tenai yra, kur yra žmogus, su kuriuo tu kažkaip tai nusprendai originaliai ar neoriginaliai nugyventi kažkokį gyvenimo tarpą. Tai mano namai yra Londone, jau daug metų. Tai yra tokia tiesa. Bet Lietuvoje yra mano labai didelė meilė bohemiečiam, jaunimui. Aš labai turiu daug fantastinių, dabar jau negaliu pasakyti darbuotojų, draugų. Ir galiu daryti čia nais tokius dalykus, kur aš negalėčiau kitur nekur daryti. Ir aš savo supratau vieną dalyką, aš labai norėjau pastatyti spektaklį New York'e. Žiūri, man atrodė, va, jeigu aš pastatyčiau spektaklį New York'e, man kažkaip, va, New York'e, aš jaučiuosi kaip žmogus geriausiai. Galbūt dėl to, kad pas mane yra labai daug energijos ir manęs yra daug. Tai va, pavyzdžiui, New York'e aš esu visiškas anonimas, manęs ten nedaug, nes tenai tas ritmas toksai ir ten yra visi didesniai tokie daug. Tai aš galiu jaustis labai, neišsišokančiai galbūt. Tai vat New York'e labai norėjau padaryti darbą ir kai padariau ir atsirado kitos galimybės ir kiti dalykai ir vat aš tenais važiuodavau ir vis buvo workshopai, eksperimentai, nes tai buvo mano teatrinis darbas, ne opera. Ir taip ir bandymai piesų ir labai buvo įdomu, bet aš supratau vieną dalyką, kad aš galiu padaryti labai gerą spektaklį New York'e. Bet aš nieko nepakeisiu niekieno gyvenimo New York'e. Ir aš nieko negalėsiu duoti jiems, va tokio. O kai aš šenais sutikau tos jaunus žmonės prieš 6 metus, prieš 7, kurių nieks nežinojo ir jiem niekam nebuvo reikalingi, tie, kuriuos dabar mūsų spauda vadina žvaigždėm ten, ar tenais žinomais operos solistės ar kažkuo, tais laikais jau plamainiai jiem niekam nebuvo reikalingi, net etato jokio neturėjo, dainuodo 200 litų į mėnesį, neturėjo kom apsirengti, tai tada aš pagalvojau, kad aš galiu iš tiem žmonėm duoti viltį, galimybę kitokią ateitį ir kad mes galim padaryti kaip vat krūpė, kažkokia viena nedidelė idėja. Ir jeigu tą idėją pavyks, mes negalvojam, kad čia dabar mes kalbėsime penktasis gimtadienis, žinai, jau 5 metai kartu. Kokie 5 metai kartu? Čia sėdi žmogus, kuris man neleis pameluoti, kad mes negalvojam nei apie 5 metus, nei apie metus, nei apie 1,5 metų. Norėjosi dabar, bet man labai norėjosi, kad jie turėtų kitą šansą, kad jie galėtų pasirodyti, ką jie gali, savo galimybės. Ir va, taip ir atsitiko, kad va, atvažiavau 2 savaitėm. Man, žinai, kaip va, taip yra, va, apie tarpinę būklę. Į Angliją prieš 21 metus aš nuvažiavau 2 savaitėm. Mhm. Jo? Dabar jau 21 metai, kai tenai gyvenu. O į Lietuvą atvažiavau pastatyti bohemo spektaklio su bohemiečiais. Nu, aš ir prieš tai stačiau, bet tai buvo kaip darbas. Nu, o čia atvažiavau, galvojau, bus kokie 6 spektakliai gal. Tai va dabar jau buvo 140 ir aš vis grįžtu. Aš galvoju, kad mano visas gyvenimas vyksta lėktuvė. Nes kaip yra, dabar tai jau yra mažiau, bet anksčiau būdavo, aš atvažiuodavau čia retai. Ir vat, aš turiu Anglijoje, turėjau, kai nuvažiavau, aš neturėjau nei pinigų, aš nemokėjau kalbos gerai. Ir tenai, nu kaip, aš nuėjau į lietuvių namus. Jie mane pažiūrėjo ir pažiūrėjo mano pavardį Belhauptaitė. Ir matyt, nusprendė, kad aš ne lietuvė. Nes nebuvau blondinė ir neturėjau gintarinių karolių. Ir buvo plaukai, buvau nususkutus biškio plaukus, ir Belhauptaitė, supranti. Ir kažkaip tai man ten didelės meilės nieks neparodė. Tai tada aš supratau, kad reikės viską pačiam.
Tai va, tai ir buvo tie visi metai, kai nereikė, nu, negalėjau galvoti, vat čia, nei apie kalbą, ten visi mane kaltino, kad pas mane akcentas yra. O pirmus tris metus tenai, tai aš turėjau tik stengtis, kad išmokti kalbėti, kad galėti susišnekėti tenai, kad daryti savo projektus. Viskas sunku. Tai tada... O pakankamai sunku buvo. Taip, jodai žinau buvo. Ir aš niekada Maskvoje nebadavau, nors buvo žiūrus laikai tada Maskvoje, visiems mums buvo žiūrus. Bet Anglijoje aš esu badavus, esu ir nevalgius, esu, ir čia, nežinau, čia nepoetinis dalykas. Aš vaikščiodavau pešioms, kaip man čia niekas neprivama, aš vaikščiau pešiom, kad svane išleisti pinigų metronas labai brangu. Ir tada pas man buvo skylės padose, o kai aš repetuoju ir aplamai, kai šneku, aš labai rankom ir kojom masuoju. Ir man buvo žiūri gėda, kad jeigu aš masuosiu kojom, kas nors pamatys, kad skylė yra. Tai man buvo didžiausia katastrofa sėdėti taip priklyjavus kojas prie grindų, kad masuoti trigubai rankom, nu kad man tik kojų tu nieks prakeiktų nepamatytų, reiškias. Tai va, žinai, tai buvo visą laiką buvo labai sunku. Ir dėl to, kai aš atvažiuodavau į Lietuvą, man niekada nenusinorėjo pasiskūsti. Nes jeigu aš būčiau pasiskundusi, tai vadinasi, tai būtų pralaimėjimas. Nu, nes kai aš išvažiuoju, jis galvoja, kad aplamai trenkta. Dabar, pavyzdžiui, kodėl aš pavydžiu jaunai kartai? Nu, supranti, nu, kitas reikalas. Išvažiuoja, kur nori, ką nori daro, ką nori mato. O kai aš atvažiuoju ir sakau, va, čia mane į Angliją pakvietė 6 mėnesį į nacionalinį teatrą. Tai man važiuoti ar nevažiuoti. Tai visi galvoja, kad man kukų, nu, kad meluoja, nu, supranti, nusigalvoja. Tai va, tai man būdavo 3 valandos lėktuve. Iš Londono į Vilnių persiorientuoti, galvoju. Reiškia, tenai aš esu vienas žmogus, o čia turėjau 3 valandas lėktuvę persiorientuoti nu, visai kitai. Nes aš supratau, kad reikia persiorientuoti, nes man buvo žiūri didelė gėda, kai vieną iš pirmųjų kartų, kai atvažiavau į Lietuvą, žinai, nuėjau pas draugę ir mes ilgai nesimatėm ir aš matau, kad jis labai stengiasi, žinai, kaip ir aš stengiu, kai mes visi stengiamės, viską, ką turi, žinai, išdedi ir visi valgom, tai čia iš tų laikų, kai mokėmės kartu. Ir štai, ir buvo labai faina, šnekėjom, ir po to jinai sako, nu tai va, ar tu ko nors dar nori, nu tipo, pavalgyti. Ir aš nežinau, aš nepagalvojau, ir aš atsimenu, aš sėdžiu, sakau, o žinai, kažkaip būtų gerai va bananą suvalgyti. Ir staiga supranti, aš suprantu, kad nu kaip, nu neturi, nežinai, to banano, bet aš čia kalbu 20 metų atgal, ne dabar. Šneku. Ir kažkaip aš supratau, kad man reikia persiorientuoti lėktuve į kitą mąstymą, į kitą buvimą, į kitus dalykus. Ir čia aš ne apie bananą šneku, čia aš šneku apie, nu, kitus. Tai va, ir tada reikėdavo būti vienam žmogui tenai, o kitam žmogui reikėjo būti, kai čia grįždavo. O tada pabūdavo, atvažiuodavo, įsižiodavo, mama verdavo 3 dienas. Nes akcentas buvo didelis ir tada jau po to stengdavausi, tada akcentas dingdavo, už savaitės išvažiuodavau ir tada lėktuvė reikėdavo persiorientuoti, kaip va tai va būti, žinai, kovotojų jo ir supranti. Ir va taip, tai man tarpinės dalykas visą laiką atrodė. Tai tau įprastas visai yra ir išskyrus, reiškia, buvimą gyvenimą Lietuvoje iki 20 metų ir dar 5 metus tu žinojai bent jau, kad Maskvoje gytise mokysies. Taip, 4, jo. 4 metus. Taip. O dabar, sakykime, tą tarpinę būseną, aš pagalvojau, kad jinai tave lydi ir kitais, ne tik tuo taip atveju, bet reiškia, yra tarpas toks, kaip iš vienos pusės yra klausimas apie tai, ką tu statai, yra rimtas menas, ar yra lengvas menas, apie tai, kad ar popsas yra gali būti, reiškia, ar tas, tai yra popsas, ką tu darai, ar tai yra rimtoji opera, antra vertus yra ir operos pakankamai skiriasi. Egzistuoja kažkokie dalykai, reiškia, vėlgi, tarp ir tos pačios kelionės, kur nežinia, kur kažką tai darysi. Ir vis dėlto šitoj, pasakykime, kaip sako, toj multitasking generation, šitoj mūsų daugelį užduočių, kadangi jau vykdom ir tu man į e-mailus mano atsakinėjai iš savo telefono, kada menininkui tau privaloma kažkada tai susikaupti, ar tu tiesiog iš va tos va tarpinės būsenos jau įpratai
imti kažką, tai ir va tos ramybės tau net ir labai daug nereikia, sakykime, kažkokios. Tiesiog tai yra darbas, va čia va nuo 3 iki 5 darbas, sakykime, ar kažkaip naktį. Kitaip. Naktį. E-mailų nieks nerašo ir tada, pavyzdžiui, kai vyksta kūrybinis procesas, tai dažniausiai vyksta vakare ir naktį, nes tada yra daugiausiai ramybės, bet taip pat dar man kaip būna gerai, kad, nu, mes mat, kadangi visi labai daug dirba, tai tu turi rasti laiką, nu, taip nėra, pavyzdžiui, su scenografu, jo, kad, na, aš turiu idėją, tai aš užbėgsiu. Arba mes čia kažkaip tai pasėdėsim ir sėdėsime tol, kol sugalvosim. Tenai, nu, dažnai aš dirbu su savo draugais, kolegom, su kuriais tu, kaip, tu pasidarai tą ramybę, supranti, pasidarai kūrybinį laiką. Pavyzdžiui, jeigu dirbi savaitę ties to projektu, tai yra rojus. Nes tada visą laiką, žinai, įeini, atsijungi telefonus, e-mailus ir tik tai kūrybą ir užsiemi. Labai to reikia. Bet tai man didžiausia dovana yra vienatvė. Nu, kai vat, nereikia matyti jokių žmonių. Aš dėl to važiuoju į visiškai išprotėjusios kelionės, ne dėl to, kad man egzotika įdomu, bet dėl to, kad tenais joks telefonas neskamba ir jokie ryšių nėra. Ir tenai, kai aš esu gamtoj, tai tada aš galiu, vat, nu, kaip žiūrėti, nu, kaip apsivalymas vyksta. Tu energetiškai turi pasikrauti. Va, ir dar labai mėgstu vaikštį į parodas, o knygas tai naktį galiu skaityti. Nes dieną negaliu dėl to, kad visas turi dalyvauti gyvenime. Aš negaliu sustoti dabar dėl to, kad aš negaliu rizikuoti kitų žmonių galbūt ateitim, viltim, nes dabar aš jaučiuosi atsakinga. Tu kalbėjai apie bohemiečius. Tai, aš jaučiuosi atsakinga. Tai aš kiekvieną sekundę, supranti, esu atsakinga, bet aš ne už 10 žmonių atsakinga. Mūsų, žinokit, yra labai daug. Tai ir kuo daugiau yra tos atsakomybės, tai dabar pasidaro vis sunkiau būti ramiai tyloje. Nes gerai, tu gali būti vienas ir ramiai tyloje, bet pas mane būna taip. Vakarais dažniausiai būna žiauri paranoja. Bet paranoja apie tai supranti, kad o Jėzau, o kas bus, o kaip čia taip, ar čia gerai, ar čia gal čia reikia taip, idėjos tokios eina, anokios, kitokios. Reiškia, ir tu užmiegis tom idėjom, bet vindančiom tavo galvą, ir jos yra, reiškia, kūrybinės idėjos, ir jos yra puikios. Bet tai vis viena, nu, aš atrodo žmonėm, kad aš niekada neklausinėju savęs ir va taip tiesiai varau. Ne, aš esu, nu kaip, aš labai dažnai klausiu savęs, ar aš darau gerai. Nu, aš prieš tai labai daug išsidiskutuoju, ypatingai dabar, kai aš turiu būti, viena mano pusė turi būti režisierius, o kita mano pusė turi būti produceris, tai čia ir iš viso yra konfliktas. Aš vis stebiuosi, kaip mane šizofrenija ir manęs dar neuždarė. Bet tu dabar sakai tokį dalyką, kad pavyzdžiui, kad tai yra paranoja nuo kūrybinių idėjų. Ir nuo to, dabar, ar jos gali nepavykti, bet supranti. Bet aš klausiu tavęs to taip. Dėl to, kad citata iš tavo laiško, kuriame tu man atrašėjai prieš kelias dienas, taip. Kad būtų gerai, jei nereikėtų dėl visko tiek žemintis ir kovoti, taip. Kad galima būtų užmigti nors kartą be paranojos, o taip. Atsikelti be panikos priepolio, nes, ko neturėjau nuo tos sekundės, kai atsirado bohemiečiai. Taip, nes panikos priepoliai yra dėl to, kad pastovi trūksta pinigų, pastoviai reikia eiti žemintis, pastoviai, tai čia va tas produceris su režisierium. Nes naktį miega režisierius, kuris, supranti, parinas dėl to, kad idėjų nepavyks įgyvendinti, kad noriu va tai, va, o gal tas nepavyks, supranti, menilį. O tada iš ryto atsikeli ir aš atsikeliu dažniausiai 5:30 ir man iš viso eina didžiausia panikos priepoliai, kad nebus pinigų. Kad nebus pinigų kurti naujus projektus dėl to, kad rėmėjai neparems ir ką daryti. Ir mane, pavyzdžiui, aš skaitau laikraščius ir internetą, ko aš gyvenime anksčiau neskaičiau, apie verslą. Nes nuo to, kaip verslui pasiseks, tai nuo to aš priklausau tiesiogiai. Lygiai tą pat nuo to, aš žmogus ateis nupirks, o jas bilietų neperka, čia šakė, supranti. Aš esu, aš žinokite, biletai LT, mano mylimiausias internetinis puslapis.
Jo, biletai.lt/orgmodulis. Tai čia tie, kai tu va paspaudi, žinokite, tai tada tu matai, kiek bilietų parduota tą dieną. Tai, žinokite, aš spaudžiu maždaug, nu, minimum 5 kartų per dieną. Tai aš vizualiai žinau, kokią dieną nuperka, kokias vietas ir kur tas žmonės sėdės. Dar tik pavardžių nežinau, bet čia jau bus paskutinė stadija. Tai va, tai spantė, tai taip, tai čia yra komplektas. Va ta paranoja su panika, tai yra komplektas menininko, kuris turi labai daug svajonių, kuris turi labai daug norų. Ir žmogus, kuris yra realistas, kuris supranta, kad jis to negali gyvendinti. Bet dar daugiau, kuris supranta, kad jis dar atsakingas, nu, kažkaip tai, ir kad jisai turi, turi sukti šitą mašiną. Ir va tai yra baisu, nes taip, dabar Lietuvoje yra žiauriai blogai. Žinokit, prieš 5 metus, man atrodo, taip nebuvo blogai. Aš kalbu ne apie save, aš kalbu aplamai apie kultūros situaciją. Nu, nes tai yra katastrofa. Ir aš, pavyzdžiui, niekaip nesuprantu, kodėl mes visi nesusirenkame ir neišvarome į gatvę. Nu, nes, pavyzdžiui, net Anglijos studentai, jau Anglai, žinai, jau tokie, jau vis tokie, žinai, jau čia, tipo, namas mano tvirtovė ir aš jau užsiknyskit visi kiti, jie spant, jie eina, pas mus kažkaip tai, bet mes visi tarpusai pašnekam kaip blogai, bet tai mes niekur, nežinau, vat, visi nuspręstų kokią tai dieną iš vis neberauti spektaklio, plamai nieko tokia, nes, nu, spant, mes turime visi kažką daryti, nes, man atrodo, yra žiauri blogai, nes, žiūrėkit, aš tai kaip, pirmą kartą, vat, prieš 6 mėnesius, aš supratau, kad atėjo laikas, kai rėmėjai bijo tave paremti dėl to, kad jeigu kas nors matys, kad jisai tave remia, labdarą tau duoda, jis iš to nieko negauna, kad jisai pas jį ateis ir jį gali nubausti, patikrinti, užsmaukti dėl to, kad nutipo jam gerai matai sekasi, dėl to, kas tai remia. Tai yra baisu, kad tai jau yra ta stadija, kur ne tik, kad mes nesidžiaugiame, kai nu, kažkas tai remia, bet kai žmonės jau bijo paremti meną. Aš jau nekalbu apie tai, kad... Nu, kaip valstybė mūsų neremia, jie galvoja, kad nereikia Lietuvoj 2 operos teatrų. Bet aš nepretenduoju būti operos teatru ir aš niekada neprašau visų pinigų. Nu, kaip, bet negali būti bohemiečiai, 3 žmonių, asmeninis, kaip anglai sako, cottage industry. Nu, smantė, nu, kažkokia nu tam sodė arba sodo namelį įsikūręs kolektyvas. Nu, taip nebūna, tai turi būti visuomenės dalis. Tai va, tai ta paranoja yra, kad tu pastoviai turi prašyti. Pastoviai tu turi, nes viską, ką mes darom, viskas yra paremta, nu, kaip pasakyti, duota kažkieno tai. Vienas davė, nu, va, Lietuvos kino teatras, jo, pavyzdys. Kai mes nusprendėme ten daryti, buvo didžiausia mano kvailystė tenai nuspręsti, bet tai čia vis iš to nežinojimo, kai aš, o kas tenai vyksta, o nieko nevyksta, o tai mes turime padaryti kažką tai. Tada aš einu į vidų, nu ir ką, tai 20 tonų statybinių medžiagų reikia išvežti, pirmiausiai šiukšlių iš tenais. Tai reikėjo rasti, kas parems šiukšlininką, kuris parems, kad išvežtų. Taigi mes neišvešime 3 tų šiukšlių, 20 tonų. Tada reikėjo rasti kitą rėmėją, kuris parems statybininkais, kurie po lubas karstysis. Tada jau gerai, viską išnešėm. Tada išaiškėja, elektros nėra. Tada reikia rasti, kad paremtų elektrą, nu, nes viską apšviesti, kad spektaklis vyktų, tai reikia labai daug pinigų, pasirodo. Kai tada išaiškėjo, kad kadangi elektra nukirpta, reikia, kad gauti leidimą elektrą pasijungti, jo, reikėjo rasti rėmėją tam. Tada išaiškėjo, kad reikia laidų, supranti, kurie pajungs mums elektrą nuo gretimo namo pas mus. Reiškias, tai tada radom rėmėją su laidais. Ir tada, kai radom rėmėją su laidais, išaiškėjo, kad tie laidai brangus ir kad jie turės tenai gulėti gatvėje 3 dienas, 3 naktis, nu, kol mes repetuosime, ir kad jos gali pavogti, ir tada šakės. Tai ką tada daryti? Tai dar teko rėmėjo ieškoti apsaugos kompanijos, kurie pasodins, supranti, fruktą su pistoletu ar ten bananu prie to laido.
pavydo, kuris, reiškia, viskas paremta, suprantate? Bet jūs paramstyta. Paramstyta, bet jūs įsivaizduojate, kiek reikia eiti. Ir tai yra, nu kaip, aš nesiskundžiu. Man yra malonumas, suprantate, eiti ir žmonėm pasakoti visą tai, nes kartais tai būna kaip carry on filmas, reiškia, serialas. Bet suprantat, kaip yra? Po to, kai tu grįžti vakare namo, taip yra blogai, nes, nu, yra žiūriai blogai. Dėl to, kad kiekvieną kartą, kai tu naini, tu vis vieną turi prašyti. Ir nesvarbu, kad tavęs nežemina, bet kiekvieną kartą, kai tu prašai, tu, nu, kaip pasakyt, jie gali būti visi nuostabiausi ir visi ką duoda. Duoda dėl to, kad žino, kad aš neišeisiu. Nu, tai visieną reikia duoti. Bet čia charakterio bruožas, jo. Jau išsirenki ir tai auka, faktiškai, tas mecenatas. Praktiškai, žinok, matyti taip. Nes buvo atveju, kai aš turėjau pažadėti žmonėm pastatyti palapinę prie jų namo pastato ir ten sėdėti ir laukti atsakymo. Žinau, man dažniausiai atsako labai greitai, nes matyt galvoja, kad aš tą palapinę galiu atvaryti. Susirasit remėją su palapinę. Nes man supranti tarpinę būklę, aš neturiu kur gyventi. Aha. Tai jo, tai jo, aš neturiu tarp kitko nei būto, nei nieko Lietuvoje. Aš gyvenu arba viešbutyje, arba pas draugus. Čia apie būklę. Tai va. Tai kartais labai pavarsti nuo to. Ir anksčiau tiek daug nereikėjo prašyti, nes žmonės galbūt nebijojo, kad jeigu jie pasidalins su kažkuo, tai jeigu jie duos menų, žinai, kad jiem po to kažkada pritrūks. O dabar atrodo, kad žmonės labai visiems blogai, visi labai išsigandę. Aš nežinau, žinai, net galbūt tas, kuris atrodo, turi labai daug, žinai, jisai bijo, nu, tipo, kad jisai už savaitės ar už 5 metų neturės, tai jisai jau tau netaip, nu... Tai, arba bijo valstybės kontrolės. Taip. Arba bijo kontrolės, nežinau ko, žinai, sunku. Ir tada taip atsitinka, kad kiekvieną kartą tu turi prašyti vis labiau ir labiau, labiau. Ir yra kita, žinokit, bėda, man atrodo, labai didelė Lietuvoje, kad, va, suprantat, nu, va, viena tai aš esu nulis. Tai yra komanda žmonių, kurie daro kiekvienas, mūsų yra labai mažai ir mes turime visi labai aiškią funkciją, ką mes darome. Ir bet kur kitur pasaulyje tokia komanda būtų nepaprastai stipri ir labai efektyvi, nes, nu, kaip visi žino, kad, nu, kaip jeigu tu ateini iš Londono karališko teatro, tai tu atstovauji tą teatrą, nusprinti, neina. Nick Heitneris, pagrindinis jų meno vadovas ir režisierius, prašyti elektros laido pajungimo iš ano namo prie šito. O po to dar asmenti, nu jis neina. Yra jo hebra, kurį eina, žmonės, kurie dirba, tu užsime, kurie eina. Lietuvoj gali eiti to prašyti tik taip pat žmogus. Nes jeigu nueis komandos atstovas arba paskambys ir paprašys to pačio, neduos. O jeigu už 300 minučių aš paskambino, tai tada duoda. Bet tekstą mes sakome tą patį. Suprantate, apie ką aš neku? Vadinasi, nu pas mus, žinok, dar, nu čia dar yra kita problema. Mes kalbam apie vardus, apie fasadus, reikia. Taip, apie fasoną. Ne, o ne apie, nu nes jeigu dirba komanda, tai jie dirba visi kartu. Tai ir taip gaunasi, kad bandai atsisėsti ant 10 kėdžių ir po to, kai ateina tas vakaras, tai negali užmigti, nes yra meniniai siekiai, meniniai norai, bet yra realybė. Suprantat, apie kokį meną galima šnekėti, jeigu reikia jaudintis, kad susirinkę žiūrovai į Lietuvos kino teatrą nesušaltų. O kodėl jie varšai? Tu, kad dyzelių reikia apšildyti, o reikia to dyzelio gauti, suprantai? Nes jeigu jo nebus, tai visi žmonės sumokės už biletą, ateis su šals vėl blogai. Ir tuo metu, kai aš noriu galvoti apie muziką, tai aš noriu galvoti apie dyzelį. Ir man, žinok, yra depresija. Čia yra daugiau negu daktaras Džekilas ir Haidas, reiškia, prodiuseris ir režisierius. Tai, bet čia yra tos problemos iš tikrųjų, nu, atėjo dabar, nesenai. Man atrodo, jos atėjo po naktinės mokesčių revoliucijos, kaip
mes tada, kai kritome į skolas, tai iš jų iki šiol neišlepome. 2,5 metų. Pagal visą teoriją mes jau turėjome numirti ir užsidaryti ir senai būtų užmiršti ir pakasti. Ir matyt, iš tikrųjų, tai galvojomės, laikomės dėl to, kad yra labai daug tų šviesių meninių idėjų, dar labai daug dalykų nepadaryta, labai dar daug spektaklių nepastatyta, rolių nesuvaidinta, dar daug, nu kaip, norų yra. Ir dabar matom, kad galim, ir matom, kad potencialas auga, visi išaugo, visi, nu, kaip menininkai, kaip profišau, yra kur eiti, yra kur tiestis. Tai va, o tada po to, žinai, reikia tik užsidėti šarvus, labai storą skūrą. Bet čia tu ir sakai tą, kad tu minėjai, kad reiškia, tu nesijauti, kad, kaip sakėjai, mūsų laikas dar neatėjo. Jeigu apskritai jis ateiti turėtų, reiškia, nes jisai kol kas nematom, jeigu tai pasakytų šiaip jauna 40-mečiai ir panašiai. Jau jie, taip sakant, jau savo turėjo ateit. Jau turėjo tarsi ateiti. Bet mes vis dar sėdim, laukiam ir kalbam, ar čia klube prie arbatos, kaip senais laikais virtuvėje, keikiam valdžią, nieko nedarom, anais laikais negalėjom daryti, šiais laikais stingim daryti, ar kažkaip kitaip, nežinau, kodėl, reiškia, taip yra. Bet tas laiko atėjimas, reiškia, tu įsivaizduoji, kad tu jį galėtum kažkaip paskubinti. Ar matai žmonių, kurie tai galėtų paskubinti? Aš manau, kad laikas neatėjo dėl to, kad nesusidarė kritinę masę žmonių kartu, kurie galėtų sulaužti tą cementą. Kas jie gali sudaryti? Matai, mes visi labai po vieną. Nu, kiekviena savo srity, kiekviena savo erdvėj. Aš matai, kai vat, po to, žiūrint atgal, kai pradėjom bohemiečius, aš kažkaip tai, nu, buvo toksai, žinai, vat mes čia visi kartu, vat čia, nu, mes čia, vat, nu, nes tai buvo nesvarbu kieno idėja, kas sugalvojo, kas ką daro, žinai, mes visi prisidedam ir vat ta energija kažkokia buvo. Ta energija buvo mano svajonė, iš Tamulevičiūtės, iš dešimtuko, iš tų laikų, nes tai yra mano jaunystė. Ir aš ten, aš labai norėjau tą pabandyti. Ir aš mačiau, kad tai viskas vyksta. Va, o ir atrodė, kad mūsų laikas yra va tiek trūksta ir dar mes visi čia kartu, žinok. Pirosmanis taip rodo, kad tiek trūksta. Pasamoningai. Taip, žinau, nu va tiek, dar atrodo, dar čia tu visi va pavarysime, kas bus gerai. Ir kažkaip tai jau turėjo ateit tas laikas, kai nu, aš visą laiką buvau per jauna. Stojau gytis, 3 kart nepriėmė dėl amžiaus. Ir dėl to, kad moteris. Tada Anglijoje, kai nuvažiavau, tai visiems atrodžiau iš vis kaip kažkoks tai vaikas, dar nesamoninga šukuoseną turėjau su dviem šitom. Tada, kai pradėjau dirbti Londone, tai vis atsimenu pirmas spektaklis, tai jauniausias aktorius man į tėvus tinka. Reiškis. Ir visiems atrodžia, kaip kažkoks vaikas. Va, ir visą laiką visi sakė, nu va, bus vyresnė. O staiga, aš kai pradėjau dirbti su bohemiečius, aš to supratau, kad, kad dabar jau jie visi jaunesni. Supranti, ir vat, kad dabar jau čia vat, mes, o čia man šitą kėdė, dabar galiu drąsiai sėdėti, nu nes dabar jau neturiu jausti, žinai, kaip penktas brolis ant soliuko. Ir tada kažkaip tai labai daug vilčių buvo, labai daug idėjų ir visko. O dabar aš matau, kad mes visi esam labai vidui pavargę. Visi esame dėję iki tam tikros ribos. Kiekvienas mes turime skirtingą tarybą ir galbūt mes apie tai garsiai nešnekame. Aš pavyzdžiui apie tai garsiai nešneku dėl to, kad pas mane yra tos charakteris, man yra labai sunku prisipažinti, kad man blogai viešai. Pat atsisėsti ir pasakyti, kad man yra žiūri blogai ir labai labai liūdna ir kad aš nematau labai daug vilčių, ką dabar vat, reiktų daryti. Nes dabar tas yra laikas, kai mes jau turėtumėm būti kitoj stoteliai. O mes vis dar trypčiojom šitoj stoteliai. Dėl to, kad atrodo, kad yra labai daug žmonių, kurie, ir čia yra ne amžius, čia yra vašyčia, galvojimas, kurie dar galvoja labai kitaip.
nu, kaip pasakyti, dar iš tų kažkokių tai, nu, senų, išsišaknyjusių laikų tenai viską. Ir tu bandai, bet tos kritinės masės lyg ir nėra. Nes atrodo, kad pavieniai žmonės kažkur tai, na, kodėl tau atrodo, išsimėto, kad, pavyzdžiui, o kodėl, sakykime, dar paminėjai tokį dalyką, kad mums vadovauja, nevadovauja. Mūsų yra ir vidutinybių laikas. Taip. Kriterijai tokie. O tai priklauso nuo to, pavyzdžiui, jeigu Londone studentai išeina į gatves, tai vadinasi ten kritinė masė, kuri kažkokia yra kitokia. Jie neturi tos praeities niurios, tai jie yra kažkokia tai... Nu, ko tai, ar tai vėlgi jie mažiau vidutinybės yra, mažiau vidutinybių ten yra? Ne, mažiau baimės. Bet tu pati pasakėjai, kad tu bijai irgi atsiverti. Ar tai dėl to, kodėl bijai atsiverti apskritai? Pasakyt, kad tau sunku. O tai, aš tai bijau pasakyt, kad man sunku ne todėl, kad man kas nors bus blogai darbe. Arba dėl to, kad man misterija pinigų neduos, nes man taip ar taip neduoda. Taip. Tai arba tenai, žinai, dėl kažkokių kitų dalykų. Aš tai bijau grinai dėl asmeninio, nes nežinau, galbūt čia yra trauma nuo vaikystės. Nes kai, nu, mano mama visą laiką man sakė, kad reikia būti pačiu geriausiu. Ir reikia visą laiką būti labai stipriu ir niekada neparodyti, ką tu jauti. Ir, pavyzdžiui, nu, daug kas ten, o sako, o jinai tenais, nu, nu ten neapsirengė, nepasipoštė, nepasidaž, nu, žodžiu, turi problemus to, kaip aš atrodau. O man mama visą laiką pasakojo, kad kai man, nu, jinai buvo Sibire, nu, bet čia nieko originalaus, mūsų visų šeimos buvo, kad pagrindinis dalykas buvo atrodyti pilkai, nu kaip pasakyti. Neišsiskirti. Jo, neišsiskirti reiškias, bet, nu, nu, kad vidus turi būti stiprus, bet tu neturi parodyti, neišsišokti tu turi ir kad tu papraktiškai, nu, kaip sakyt, tu turi vidui kentėti, bet niekada neparodyti išorėj, kad tau blogai. Nes jeigu tu būsi silpnas, tai tada tu turėsi mažiau šansų išgyventi. Ir mama mane vis laiką mokino, kaip reikia išgyventi vienai, bet kokiose situacijose. Nu, nelaukti, kol kažkas kažką duos, ateis, ten, žinai, nu, visą laiką reikia pačiai. Ir, nu, pavyzdžiui, aš grojau pianinu nuo 5 metų. Aš niekaip neatsimenu, kodėl aš grojau pianinu, nes aš labai norėjau grot smuiku. Bet aš neatsimenu, man niekada nieks nepaaiškino, kodėl aš norėjau grot smuiku, bet aš grojau pianinu. O mano net pianinui ranka netinka, nu, jinai per maža. Mano pusbrolis mokėsi muzikos mokyklos, Bignevas, Ibelhauptas. Ir kažkodėl tai kažkaip, va, aš irgi turėjau sekti tomis pėdomis. Bet pas mane ranka netinka. Bet aš, žinok, juodai dalyvaudavau, grodavau dieną naktį. Konkursuose dalyvaudavau. Dar žinokit, kiek nuotraukų yra, kurių dar ačiū Dievui nieks neatkniso. Su tokiais dideliais vabantais dviem, kur didesni už galvą. Bantai tik matosi, nu čia mano galvytė, kojos trumpos, net ant pedalų netilpdavo ir ranko šitą. Ir aš grodavau konkursuose. Ir aš esu, pavyzdžiui, net laimėjusi visokių ten prizų, bet aš atsimenu, kai aš laimėjau antrą prizą, dvariono konkursas buvo, man atrodo, ir aš laimėjau antrą vietą. Ir man negalbuo kokie 9 metai, žinai, 10. Ir aš labai džiaugiuosi, kad aš laimėjau antrą vietą. Nes aš kažkaip tai, nežinau, gal tada į pirmą vietą nepretendavau, nu kažkai iš vis nepretendavau, bet man tai buvo vidui, kai buvo gera. Va, o šitagi, o mama tai sakė, nu va, vis viena ne pirmą vietą, tai. Tai galbūt nuo to laiko, žinai, aš arba sau esu pasakius, arba, nu, reikia man būti pirmoj vietoj, arba jeigu aš negaliu būti pirmoj vietoj, tai aš to iš vis nedarau. Nes, pavyzdžiui, nu, kai aš buvau vaikas, aš nukritau nuo dviračio, labai susimušiau koją ir po to nebevažinėjau dviračių iki šio laiko. Vat, nusprendžiau, kad dviračio aš negaliu važiuoti, tai aš jau ir nevažinėsiu.
Ir lygiai tas pats yra su vairavimu. Aš du kartus bandžiau išlaikyti teisės, man jų nedavė. Dabar jau matau, kad teisingai. Tai čia matyti yra iš to, žinai, kad kai tau visą laiką vaikystėje sako, man atrodo, mes visi kažkur tos kartos. Nes pavyzdžiui, čia grįžtant prie to dažymos ir pilkumo Sibire, mano mama niekada neturėjo nei dažų, tik lūpdažių turėjo. Ir tą ne visada užsidėdavo. Ir visą laiką buvo tokia, na, nu, vat nenaudojo kosmetikos jo. Tai aš pirmą kartą, tik tai kai buvo Londone, man jau buvo 27 metai, mano draugė mane nuvedė specialiai, kad nupirkti ten, žinai, štų, jo, nes aš neturiu, man nebuvo reikia, nu kaip, tai nebuvo mano gyvenimo dalis, bet galbūt, žinai, dėl to, kad mama visą laiką sakydavo, kad reikia, nu, vidui viską, vidui, tai galbūt ir mano tas charakteris toksai, nu kaip, aš dažnai pasakau daugiau negu galvoju. Ir galbūt visa tai yra ir iš to, žinai, kad, nu, neišsilaiko viskas viduje. Arba reikia rasti kitą formą, kad neparodyti, kad tau blogai, kad tu silpnas ar kažkas tai. Ir mano forma yra humoras. Giniesi jo? Gal net nesiginu, žinai, gal tiesiog apsistatau. Autoironija. Dažnai, tai, tai. O jau ką išmoksti gerai, tai tada jau darai. Ir pavyzdžiui, vat, Lietuvoj tau... Čia sakai, su kultūra blogai, su finansais blogai ir taip toliau, sudėtinga tai daryti, o tu pavyzdžiui, na, tu esi Dexterio Fletcherio žmona, to žmogaus, kurį mes pažįstame kaip šveicarių iš Babilono viešbučio ir dar keletą kitų filmų, kurių mes matėm arba nematėm, šiaip ar taip, užtektų pragyventi su juo, jis duotų tau pinigų. Tu nenorėjai būti tik tai, pavyzdžiui, tik tai žmona jo, o ne tau reikia režisuoti būtinai. Norėjau, aš net bandžiau. Ir? Aš turėjau labai sėkmingą startą. Jo. Kiek jis truko, jeigu startas? Beveik metus. Jo, jo. Los Andželė, kaip čia palaukit buvo, čia buvo po Lockstock, tai to Lockstock šauk. Kai buvo pirmas išvažiavimas į Los Andželį, tai pabom tik truputėlį, bet tada vėl grįžom ir nusprendėm, kad gyvensim Los Andželį. Tada aš nusprendžiau, kad, dabar Dexteris bus pirmas ir kad jeigu aš tiek įdėsiu pastangų, matai, pirmiausiai, tai kaip pavyzdžiui, aš iš viso su Dexteriu, reiškia, sau leidau bendrauti, nes matai, aš buvau prisiekusi, kad aš gyvenimą su aktorium neturėsiu jokių santykių, jokių, totaliai, jo, logiška, jo, tada supranti, ten, žodžiu, aš laikiausi gal kokius metus, žinai, labai kietai, va, o po to aš kažkaip pagalvojau. Man buvo liūdna, aš turėjau draugę, scenografę, Marija Bjonsen. Gal, nu, jinai buvo geriausia Anglijoje, pridariusi operų, miziklų, teatrų, šimtai spektaklių, rimtas labai iš tikrųjų profesionalas. Ir jinai man skambinavo atvažiuoti valgyti vakarienės. Aš gyvenau kitam Londono gale, tai čia nais ilgas atstumas. Ir iš pradžių o, kai faina, važiuoju su Marija vakarienės valgyti. Ir tada po to, po daug kartų aš supratau, kad jinai neturi su kuo jos valgyti. Nu, jinai yra visai viena, nes jinai kai maniakas dirba dieną naktį. Ir jinai dirba, ir tada ateina vakaras, nu, ir jinai valgos tai žmonėms, su kuriais dirba, bet po to jinai negali apkrauti jų savo personų, kaip pasakyti. Ir jinai sėdi viena, tai tada jinai, vat, man pas... Ir aš tada Marijai sakiau, žinai, Marija, jeigu mes padėtumėm tiek energijos į paieškas vyro, kiek mes padedame į vieną spektaklį, aš tau garantuoju, mes jį surastume. Reiškias, Marija galvo, kad čia beprotiška idėja, tu labinai buvo rimta moteris, 12 metų už mane vyresnė, reiškias, tai va, bet žinok, po metų
Mes jau sėdėjom keturiesi. Tai buvo tikslinis aktas, tai? Ne, taip, bet čia apie leidimą savo įsileisti kažką. Tai. Tai va, tai kai gimė idėja išvažiuoti į Los Andželį, tai aš galvau, kaip, nu va, jeigu aš padėsiu pastangas, aš tikrai galiu būti puiki žmona. Nu, o kodėl ne, nu, ne šventieji pats lipdo, ar kaip ten sako, žinai, aš galėsiu, visi gali. Ir aš, reiškia, išvažiuoju į Los Andželį. Ir ačiū Dievui, ten operos niekam nereikia. Yra vienas operos teatras ir tenai statot arba Domingas, arba kino režisieriai žymus. Tai ten jau atpuola variantas ir ačiū Dievui, ten ir teatro niekam nereikia. Nes ten iš tikrųjų visi nori būti arba žvaigždėm kino, tai jiems ten teatras nerūpi, arba ten kokius nors rimtais kino rašytojus vėl žinai. Tai man kažkaip tai tas visas ar atpuolė reiškia ir aš galvoju, va dabar už. Ir aš tenais, žinokit, nu kaip ir valgyt vyriau ir net lyginti bandžiau ten ir viską ir labai stengiausi, bet tada supratau, kad man nėra kur padėti energijos. Nu, nes, pavyzdžiui, kai Dexteris išeina į darbą, žinai, tai kai filmuos, tai 12 valandų jo nėra, o man ką daryt? Tai aš tada nusprendžiau, kad reikia vašeliu nerti rankinukus. Nes prisimenau mokykloje, suvimas tai man blogai, nelabai, bet vašeliu galėjau. Tai aš tada pradėjau nert rankinukus. Tada aš pradėjau nert rankinukus su gražiom gėlėm, su visokiais ten burbuliukais, kutosiukais, tralele. Ir padovanojau viso moterim, kur man patiko. Tai įsivaizduoju, kiek prinėriau. Tada baigėsi moteris, kurios patiko, tada dovanojau, nes tu buvo mažai, dovanojau. Jo, pas man žinokit, šiaip su moterim prastai būdavo jaunystė. Bet tada dovanojau visom, kurios nepatinka. Ir tada, kai viena iš jų man sakė, Dalia, bet tau parduotuvę reikia atidaryti, kokie pas tave rankinukai, kažką tai. Aš tada, žinau, supratau, kad man žmonos karjerą reikia baigti. Va, o šiaip tai čia buvo Dexterio iniciatyva, nes jisai pasakė, kad kiek aš išleidžiu energijos, kai, pavyzdžiui, režisuoju spektaklius, tai įsivaizduoju, kad kai visą energiją supakuoju vieną žmogų. Įsivaizduoju, kol ten baisus gyvenimas. Taip, taip. Ne, bet įsivaizduoju, tai yra katastrofa. Jo, tai mano vyras sakė, klausyk, tu važiuok, tu režisuok, tu statyk, tu tik tai užsijimk. Tai va, tai, tai jeigu čia, žinai, humoristinė istorija, bet jeigu rimtai, tai aš supratau, kad aš esu labai nelaiminga, jeigu aš negaliu būti su žmonėm. Bet va, tas va, buvo paskatinamasis dalykas, kai supratau, kad aš negaliu, žinai, sėdėti ir būti tiesiog žmona. Nors dabar vis dažniau ir dažniau, kai miegu pas draugus ant sofos arba viešbutį, Vilniuje galvoju. Nu, bet čia yra visiška nesąmonė. Kodėl aš negaliu miegoti savo lovai ir, nežinau, rašyti knygas. Pavyzdžiui. Pavyzdžiui, apie keliones. Taip, būti, kas žinai, būtų populiaru. Kas būtų populiaru. O jeigu rimtai, arba šiaip, nes matai, jeigu aš sustočiau iš viso viską daryti, tai tada mane matyt apimtų žiaurus liūdesys. Tada tu pats save pradi valgyti. Tai tu dabar gauni, reiškia, vienojame asmenyje režisierių ir producerį iš karto, į kuriuos gali sudėti tą energiją ir visą tai, taip sakant, daryti. Bet dažniausiai dar pati koliojasi su savimi. Taip, taip, be abejo. Bet kadangi sakai apie ir apie sunkų laiką ir apie vidutinybių laiką, tu pasakyko, pavyzdžiui, jeigu mes grįžtume prie kultūros panoramos, kuri yra Londone, kurią tu matai. Koks yra skirtumas, kurį tu esminį pamatai? Mes galim pasakyti iš karto, kad tai yra visiškai nesulyginama, tai yra visai kitaip kas nors. Tai be abejo, taip kitaip yra. Bet kas tau asmeniškai kliūna, kada tu atvažiuoji čia ir arba ko tu ten pasigendi, ko tu čia pasigendi kažkokių dalykų, bet tų esminių, kuriuos tu, vat, kodėl pavadini vidutinybių laiku? Man atrodo, kad čia nais yra labai nužeminta kartelė.
šiaip aplamai vertybių žmogiškų, bet kultūros irgi. Nes vat mes čia kalbėjome apie tai, kaip mano jaunystė žmonės važiuodavo autobusais į teatrą. Ir jie visi važiavo, jie ne į teatrą važiavo, jie važiavo kaip, nu, kaip pasakyti, nu, čia banalu, ne į bažnyčią, nu, bet jie važiavo kažkokios šviesos, jie važiavo kažkokios tai tiesos. Juk kiek mes stovėjome nuo 6 ryto eilėjai, kad gauti Nekrošiaus spektaklį, bilietėlį, nesvarbu, žiema buvo ar ne žiema, ir mes ten ėjome, nes visi norėjo kažkokios tai, vat, nu, pasisemti ir tai buvo kriterijus, nu kaip, žmonės stiebėsi kito, nu, kaip ta metaforinė teatro kalba tada būdavo, žmonės į kito stiebėsi, jiem tai davė kažkokios tai palaimą šventę vidui, kuri jam dar tenai visai nekokiam gyvenime sukdavosi ir jiem padėdavo išgyventi. Dabar, va, kai mes kalbėjom, kiek jūs matote autobusų atvažiavusių žmonių iš rajonų priparkuotų, pavyzdžiui, prie operos teatro, arba prie jaunimo teatro, arba prie dramos teatro. Aš nežinau, bet man atrodo, kad nu pora, galbūt savaitgalį. Dėl to, kad žmogui jau nebereikia pasidarė taip eiti į teatrą, skaityti knygų nebereikia. Spanti, nebereikia liesti tikrų dalykų, pasiimti, nes viską gali sužinoti per televiziją arba per kompiuterį. O tai, ką rodo per televiziją Lietuvoje, yra katastrofa. Nes, tai, o supranti, o sėdi, pavyzdžiui, žmogus ten, nežinau, kokiuose pagėgiuose. Ir ką, ir nedaug dėvė už anksto, atsiprašau, kad pavardės neįsižeistų, nes tikrai nieko neturiu. Bet suprantat, vat, pavyzdžiui, Ona Kolobovaitė laimi triumfo arką. Ir jinai visai Lietuvai yra kriterijus. Vokalo, operinio. O pavyzdžiui, kokia nors Jurgita Damonytė, kuri dainuoja Zalcburgė, Kovengardinė, 3 pagrindinės rolės pernai dainavo Kovengardinė. Aš jau nesakau, kas apie ją žino, čia jau kita tema. Bet suprantat, jinai yra nulis. Jos iš viso nėra žmonių sąmonėje. Jos paklausyti nieks neteitų. O kokybė, o tai, ką gali žmogus iš savęs atiduoti, o muzikinis intelektas, o visi šitie dalykai, jie mums kaip ir nebereikalingi. Apie tai žino 500 žmonių, 1000 žmonių, nu 2000. Ir mes vat, visi sėdim ir visi labai džiaugiamės, kad vat, mes žinome ir vat, kokie mes esame. Nu, o vat, viskas aplinkui. Suprantat, aš nesu tas žmogus, kuris gali sakyti, o žinai, ten visi durniai, o čia mes visi puikūs. Bet matai, kas yra. Yra viskas pritaikyta vidutinybei. Yra lengviau daryti viską, ne kad žmonės iki tavęs siektųsi, o visiškai supranti daryti šokių projektas yra supranti lengviau. Realybės šou, čia yra problema, kuri yra ir vakaruose, ir čia. Realybės šou, man atrodo, labai įnešė blogų dalykų iš viso, į bendrąjį mentalą, į kultūrą. Nes realybės šou produseriam yra paprasčiausias dalykas. Visą laiką atsiras 1000 žmonių, kurie desperatiškai būti žymus 15 minučių. Už dyką, jie mokėti nereikia. O aktoriui, kai darai dramą televizijos, reikia sumokėti pinigus, kas tai ten būtų. Supranti, ir tada masė tokių dalykų atsiranda, kad kriterijai visiškai pasikeičia. O Anglijoje kaip yra? Ten, žinokit, irgi yra tas pats giršau ir šokiai. Taip, bet yra žymiai didesnis balansas. Ir aš Lietuvoj pasigendu balanso. Tenai vis viena ateina sekmadienis ir tu nusiperki visą Talmudą laikraščių. Ir tenai yra didžiausi kultūros, nu, kaip sakyt, net puslapiai, o atskiras kaip laikraštis įkištas į laikraštį. Ir Times, ir Guardian, visur. Ir tenai tu gali paskaityti nepaprastai rimtų, fantastiškai kritinių darbų, recenzijų labai rimtų žmonių. Gali paskaityti interviu, gali paskaityti istorijų. Tenai juk negalvoja taip, o mes šenais šitą išleisim dėl to, kad skaitys 500 žmonių. Jiegi neleisto popierio 40 puslapių tam, bet man atrodo yra leidžiama tam, kad žmonės galėtų, įvairių žmonės galėtų gauti įvairią informaciją.
Ir pavyzdžiui, netgi jeigu pažiūrėti internetinius puslapius, rimtų laikraščių, rimtus internetus, kultūrai yra skiriama žymiai didesnis dėmesys. Ir man atrodo, balansas yra. Taip, yra realybės šou, bet tu gali dar pamatyti labai daug dokumentinių filmų, labai gerų laidų gali pamatyti, tiriamųjų visokių, gali pažiūrėti gerą dramą per BBC. Tai jeigu tu nenori tos realybės šou žiūrėti, tai praktiškai tu turi ką žiūrėti, tau nereikia. O čianais pas mus, jeigu tu to nežiūri, tai amen. Nu, nėra aplamai tada, ką žiūrėti. Ir aš nesakau, kad televizija yra kriterijus, jokių būdų ne. Bet televizija yra tai, ką pasiekia daugiausia žmonių.